sakiau vyram, kad pas jūs nėra ten vieno žaidėjo pagrindinio, bet jie dar geriau žaidžia komandinį žaidimą, ką jie ir įrodė. Mačiau iš jų pusės komandą, gerą pataikymą mačiau. Manau, varžybos buvo lygios, bet mes neišnaudojom savo galimybę, ką turėjome išnaudoti. Planas buvo neduoti mesti Gvezdauskui ir Čepuliui laisviem, ko pasakoje jie vis tiek įsimetė laisvi, ir susitvarkyti su Vestu apačioje. Nu, su Vestu maždaug antroji pusė jau susitvarkėm, bet metikus visą galę paleidome. Tritaškius metimus padėjome jam padėti ten, kur nereikėjo jį padėti absoliučiai, palikom laisvus ir ne tos laisvus, laisvus tos, kurie gali įmesti. Ar galima sakyti, kad šiandien pralaimėtos jau laimėtos rungtynės, nes tikrai buvo viskas jūsų rankose? Manau, kad taip. Manau, kad patys pralaimėjom.